aš netgi bijau eiti tenai į vidų. Sakė tėtis, kad tu čia stebuklus kažkokius darai. Tu sakai, dar peri kiaušinius iki šiol? Ką darys? Dar sėdenkiu. Nu ką Rokas pasakys, kaip galvoja? Čia matai, aš atėjau apsižiūrėti vietos fotosesijai ir tiesą pasakius, aš netgi bijau eiti tenai į vidų. Kažkas. Tiesą pasakius, aš nebijau. Ne, neinam. Čia ir prisisiuota. Ne, čia nėra langų ir nebeliko šviesos. Rokai, davai mane čia nufotkink. Va šitoj va vietoj visai gal vainiai gausis. Nu va, matai šitas pastatas ir gaunasi tik tai aplinkui, ką mes galim su jo va išnaudoti, nes viduje užkalta viskas ir nėra geros šviesos. Pas mus svečiuose atvarė Bernardas. Ane? Like. Ir Rokas ir dabar mes einam. Tiksliau, mes einam, o jie važiuoja, žinot kur? Einam pasižiūrėti, kokį gal gulbiukų pasurasim mažų. Mama, mes matom kaip žudį pagavantį. Gulbę šaukiu. Kur? Tai einam, ten toliau gulbės varo. Tu sakai, dar peri kiaušinius iki šiol? Ką dar sėdenkiu. Va, matot, ten toli. Oi. Va, einam iki jo, pašersim. Ten gandras. Nu, atplauksi pas mus ten ar ne? Ten gandras. Te, padalink per pusę. Nu, kiek laimės joms. Nu, gulbė, tu jei nenori, tai tau ir nebus. Nėr čia ko. Aš viskas, ko tai nenori valgyti. Keliaujam. Mes turistauti. Man šito medžio Rokas sakė, pastovė ateina, užsilipa jie ir sėdi. Nu, ir dabar kaip jūs lipsit? Aha, davai duokit padėsiu, ne taip paprasta čia. Eik tu savo, dydis koksai. Nu, davai. Nu, žiūrėkit, kaip kaifas. Dabar video padarys toj nuotrauką, kaip čia gražiai atrodo. Aš tai labai norėčiau čia, žinai. Aha, kažin kas mane užkelt. O čia žiūrėkit, yra dobiliukų pieva ir visi dobiliukai yra trilapiai. Ir jeigu tu surandi dobiliuką su keturiais lapais, tai reiškia suradai laimę. Ir mes vis atlakstydavom, ieškodavom dobiliukų su keturiais lapais. Ai, žinok, vieną surandi per pievą. Ai, ką tik mačiau su keturiais lapais. Nu, atėjau pažiūrėti. A! Kokį čia žaidimą žaidžiat? Viens, du. Kreivos rankos. Pa, Bernardai, parodyk. Opa. Nu, davai, Bernardai. Nu, žinau, kad tu ne Bernardas. Davai, Rokai. Pas jį gražiau gavosi dabar praskristi. Nu. Opački, gerulis. Rokai, kad... O? O davai pasikeiskit pusėm, ar turi įtakos vėjas ar ne, pažiūrėkim. Nu, davai. Aha, biški įtakos vėjas turi. Ir kas dabar? Žiedai krenta. A, prieš vėją geriau, ne taip? Nu, žodžiu, matot, ne, mes turim ką veikti šiandien. Taip padarysiu.
Pizza valgysit? Nu tai aišku. Nu, čia bus kaip tavo. Čia sūris? Norėjau, galvau, kad pizza nufilmuosiu, save filmuoju. Ką čia darot? Žiūrime. Ką? Per žaidimą. Kas? Naujas žmogeliukas atsirado, bet aš nesuprantu, kaip čia. Čia mais yra tas žmogeliukas, jeigu jis jau 6 dienų atsiras, rodo, kad per šitą YouTube rodo, kad tas žmogeliuką jau gavo kažkas. Žiūrėkit, žinot, kas gavosi? Na. Spicy pizza! Be šansų jums suvalgyti, man atrodo, spicy pizza. Kiek skinai jį turi? Būt, žiūrėk, čia jos skinai. Ir kas čia dar per šitą skiną? Va, kas čia per skiną? Nežinau. Nu kaip? Matai? Aštru. Aštru. Ir kas dar arbatos? Aha, darau jau arbatą. Ir kas bus? Kas dabar bus? Aš žinau, kas suvalgysiu. Ir kaip? Kaip man patinka aštrija. Ei, kaip. Mane. Visą turiu pasakyti, va šitą va pizza atsargiai, jinai tokia aštri. Jinai tokia aštri, tie žali lapeliai. Iš kur jie? Aš nežinau, bet va tie žali, čia toks aštrumas, čia tragiškas aštrumas, neįmanoma valgyti. Mhm. O prieš tai mes ten pirkom pizzas, buvo skanios, liktai neužrašyta, žiūrėkit, neužrašyta aštri, nieko neužrašyta, nematau. Tipo, jalapenai? Nu, kas čia pas jūs darosi? Sparingas, žodžiu. Dėja, jis turės greitai išvažiuoti, bet aš tikiuosi, jis įspės pavalgyti. Šiandien mes kepsim dešrelės. Tokias ir tokias. Ar man vienai čia atrodo, kad bus labai skanu? Čia žalios dešrelės, nu žalios kaip. O ten grill dešrelės, kurias pakaitinsim. Girdit, dešrelės čirškė, cypė. Ai, greičiau suvalgykite mus. Sakė tėtis, kad tu čia stebuklus kažkokius darai. Taip pasirodė, pažiūrėk. Po 100. 100 įmetė kamuolių. Eik tu savo, tu šlapias visas, nereali. Pabandyk mano plaukas. Aš kaip iš dušo atėjau, dar nenusivalęs. Jo, matau. Žinot, kur važiuojam? Į Palangą. Nebuvom mes Palangoj nuo karantino pradžios. Nuo kada? Nuo kovo gal 16 dienos. Pažiūrėsim, kaip Palanga pasikeitė, kas joje gera, ane? Pirma, ką sunkiausia padaryti Palangoje dabar, tai surasti vietą, kur pasistatyti automobilį. Pilna žmonių! Ta-da-dam. Bandom surasti viečikę prie arenos. Va, radom vietą prie sporto arenos Palangos ir nemokam. Nu ką, važiuojam? Ir mes su tėčiu pasiimsim dviračius ir važiuosim. Pas važiuosim. Atėjom išsinuomoti dviračių. Kokį imti, sakykit? Man žydrą ar oranžinį imti dviračių? Bet jaučiu žydrą. Nes į tą krepšį gal ką nors įsikišiu. O tėčius jaučiu gal tą pasiimsim, pažiūrėsim. Jehuhu. Žiūrėkit, ir aš vairuoju. Tavimės į telefoną. Olelelelė, aš su dviračiu. Matai, kaip fainiai galiu. Pažiūrėkit, kas darosi. Žmonelių. Pilna Palanga, vasara. Rokai karšta. Žiauri. Nerealus karštis, aš noriu nusirengti ir dabar mielai galima degintis. Och, tai... Kaip. Matot, kažkas jau net maudėsi.
Na, aišku, ką norėt vasarą, jau kaip nesimaudyti. Mes praeitais metais ar už praeitais gegužės 12 jau maudėmės. Eisi pabraidyt? Užsiraityk. Nu ką Rokas pasakys, kaip galvoja? Neadekvačiai karšta. Žiūrėkit, mes po dviračiu atvažiavom į kavinę, kaip pasilgę.